Labą dieną, brangioji šeimyną. Labai malonu, kad apsilankėte į mano kanalą. Ir kurie pirmą kartą, sveiki, mano vardas Renata. Aš esu iš Prienų, Lietuvos, bet mes su vyru ir vaiku gyvename Tailande. Tai va. O šiaip viskas gerai. Jeigu jums tokio stiliaus video patinka, aš prašyčiau užsiregistruoti ar užsiprenumeruoti. Tai yra mūsų pinigai, kurie yra mėnesiui laiku. Leidimui, išėjimui, kartu su Rainiu, taip pat maistui. Anksčiau turėdavom 2 arba 3 vokelius, vienas maistui, kitas išlaidom šiaip, jeigu kur nors einame į parduotuvės. Na ir trečias, tai sumokėti gal elektrą ir taip. Bet viską dabar pradėjome dėti į vieną. Tai aš pasiėmiau 2500 taiba. Na va, atvažiavau į parduotuvę ir dabar pirksiu žuvies, vaisių, truputėlį daržovių. Nes kiekvieną dieną Ryanas valgo daržovių sriubą. Jam labai patinka su ryžiais arba su makaronais arba šiaip paprastai. Jam labai skanu. Netgi ryte paprašo manęs makaronų sriubos su daržovėm. Nusipirkau labai daug maisto, aš parodysiu. Daugiausiai tai daržovės, nusipirkau daug obuolių, taip pat žuvies. Klausykite, labai greitai noriu kai ką pasakyti. Aš važiavau dabar ties, tai žinote, aš gyvenu Tailande, tai aš važiavau su mašina ir matau labai daug žmonių, gal taip kaip prasčiau gyvena, nu yra visokių žinoma, bet aš kalbu daugiau apie tos, kurie gal prasčiau gyvena, bet blemba kokie jie linksmi žmonės. Kaip smagu žiūrėti, visada pasisveikina, nusišypso. Mes labai dažnai vaikščiojame susiraukinę. Žmonės gyvena čia labai paprastai ir žinokit, man tas patinka. Paprastumas žmogų puošia ir tikrai, tikrai pamatai žmogų tikrai ir paprastai apsirengę. Ir paprastas mašinas, su paprastu mašinim važinėja, reikia jiems nei prabangių su nakleikim kažkokiam drabužiu. Ir jie šypsosi, jie yra laimingi. Nu žinoma, aš nežinau, aš su jais nesu bendravus, nesu visais, bet su dauguma. Atrodo tikrai žmonės moka kaip šypsotis, moka kaip gyventi, nors ir pas juos gyvenimas kartais nėra lengvas, kartais ir tų pinigų trūkumas. Ir žinote, ir būna, kad gyvena tokiuose sąlygose, kad neturi nei bėgančių vandens, nei elektros, nei niekų. Ir tikrai, ir atrodo, žmonės visada šypsosi. Man tas patinka, aš nesakau, aš prisimenat, anksčiau taigi aš jums sakiau, kad žmogus visada, kuris yra laimingas, tai nėra teisybė, kadangi yra tų momentų. Bet aš kalbu apie šalį, kaip Tailandą apskritai, kaip koks požiūris pas juos yra į gyvenimą, tai yra liuks. Man tas patinka, jie tikrai, kad ir turi problemų, jie bando jas išspręsti su šypsena veide ir tikrai kažkaip malonu bendrauti. Pas mus aš atsimenu Lietuvoje, kada gyvenau ir tikrai ne Lietuvoje, man atrodo, ir Anglijoje yra dabar ir Vokietijoje ir visame pasaulyje. Aš tik tiek, kad prisimenu iš Lietuvos. Atrodo, pasižiūrė į kažką ir atrodo, kad svogūną būtų suvalgę, o susiraukė, o pikti ir nelaimingi ir apšneka ir burbuliuoja ir tas negerai ir vienas ir antras ir trečias. Tikrai labai šalta atrodo, šalti žmonės. Nesakau, kad visi, bet aš kiek atsimenu. Ir kuomet pradėjome gyventi kitose šalyse, pavyzdžiui, Dubajui, po to išsikrausčiau, aš pirmą gyvenau Vokietijoje. Neturiu labai daug ką pasakyti apie Vokietiją, nes ilgai nebuvau. Man patiko. Po to į Man Airija labai patiko, kadangi žmonės yra labai faini, labai šypsosi. Po to į Angliją aš nuvažiavau, nu kaip nuskridau gyventi. Man patiko Anglija, bet žmonės jau šaltesni, jau niekas nesisveikina per daug, jie žiūri vienas savo, ne? Po to nuskridome ir gyvenome mes Dubajui. Dubajui, tai aš sakyčiau, nu tikrai, nu savotiškas toksai miestas man. O kur man Hongkonge labai patiko, žinokite, aš tikrai galiu pasakyti, jaučiausi saugiausia, fainiausia ir tokia daugiausiai atsipalaidavusi, tai man atrodo Hongkonge, nes tikrai darai, ką nori, renkis kaip nori, vaikščiu kaip nori, atrodi kaip nori, niekam niekas neįdomu. Na va dabar tai žinoma yra problemų su tai, žinot, dabar problemos yra su tos koronos virusu, labai žmonės pikti, kadangi dauguma nenešioja kaukių, kiti nešioja kaukės ir jie žmonės iš pačios Azijos, jie tikrai nori sekti tuos visus įstatymus, kad greičiau tas koronos virusas išsivalytų, bet žmonės vieni nori, kiti nenori, treti nenori, tai ir va, taip va ir. Patiko man Hongkonge. Na ir kaip atsikrausime į Tailandą, man Tailandas yra labai atsipalaidavęs, labai paprastas. Būna kartais vanduo
Dingsta kartais elektra, dingsta tai vienas, tai antras, tai trečias, žmonės laksto su motociklais, tai žinokit, turėjom dvi tokias, kad daugiau neturėčiau, avarijas. Viena labai didelė pas mane buvo, nes motociklas įvažiavo į šoną, na ir antra irgi įvažiavo truputėlį. Tai vieną kartą man, vieną kartą vyrui, bet tai yra čia labai, labai dažnai, kažkaip yra vos nenormalus dalykas. Per mėnesį kartą tu pamatysi du arba tris kartais tuos atsitikimus arba dvi arba tris avarijas ir tikrai kažkaip labai gaila, bet akys vos nepripranta. Svarbiausia, kad žmonės neužsimuštų, nu, būna visko, žinot, bet kuo mes esame matę, kad žmonės tikrai gal prisitrenkia nemažai, bet gyvi. Vienas vaikas, atsimenu, buvo su motociklu ir kitas atsitrenkė, tai mums reikėjo bėgti padėti, kadangi vaikas verkė, mama ant žemės guli, tėtė irgi nežinau, kas darosi, tai sustabdė mašiną, mes ėjom su Simonu padėti, nes mergaitė buvo maža, Rainų metų, Rainų nebuvo dar tada mašinoje, jisai buvo darželį, tai kažkaip labai gaila. Pamatai, pirmą kartą, tai man buvo toks šokas, aš nelabai galėjau ir mėgauti, mane net pykindavo, nes aš kažkaip nežinau. Atrodo, važiuoji keliu, nežinai, iš kurios pusės kas atvažiuos. Bet dabar jau metai mes čia gyvename, jau truputėlį priprato. Aš labai taip sėdžiu nepatogiai, man koja skauda. Gerai, va, pakalbėjau truputėlį. Myliu. Klausykite, o aš plaunu vaisius ir daržovės, va, su tokiu plovikliu, kuris nuima visus chemikalus. Matote, vis dar daržovės ir oboliai plaunasi, mirkinasi. Šis ploviklis truputėlį putoja, palaikai 15-20 minučių ir po to dar perplaunu su švariu vandeniu ir išdžiovinu. Na ir po to sūris, matote, cottage cheese, šuni maisto pirkau, taip pat grietinės, dar daugiau salotų, kinietiškų, organinių salotų. Žaliasis mango, kuris yra labai, nu jisai sūrokas toksai, rūkštokas, bet turi labai labai daug vitaminų, žinokite, labai sveika valgyti šį. Labai dažnai žmonės čia valgo šį mango su aštriu padažu. Taip pat turi du avokadus, marinuotų agurkų, kokosų pyragą pirkau, nes pardavinėjau netoli parduotuvės. Taip pat duonos gabaliukų, burnai skalauti du. Vieną viršuje, vieną pačioje paliksiu. Ai, kaip ir minėjau, grietinės, va, mėsos, sūrio, šunims, maisto, taip pat duonos, bagetė, Simonui patinka, Ryanui picos, jam patinka pica, tai aš dėsiu truputėlį mėsos, sūrio, nu ir viskas. Taip pat tokie sausainukai, po vieną galės neštis į darželį, pasivaišins kartu su draugais. Na, šeimyną matote, kodėl aš visada plaunu. Vaisius ir daržovės taip. Va šitaip atrodo po plovimų. Žinoma ir smėlių visko, bet vis tiek visi chemikalai, viskas reikia tikrai, tikrai atsargiai. Na va, aš plaunu dušą, tvarkau. Labą dieną šeimyną, šiandieną yra antradienis ir mes su vyru, su Simonu, važiuojame pavalgyti. Nesame buvę toje kavinėje, vadinasi keturi sūnus restoranas, arba kaip kavinukė paprasta. Na ir labai norėtume pabandyti maistą tenais, tai yra pietų metas. Nežinau, ar jūs žinojote ar ne, bet aš pradėjau gamintis natūrales, kaip ir priemonės, namų tvarkymui, namų valymui. Ir labai skaniai kvepia su citrinos sultimis ir su vandeniu praskiesta ir papurkšta. Pavyzdžiui, ant akmens negalima, kadangi ištirpdins, nur kaip pradės naikinti tą akmenį tos citrinos rūgštis arba acto rūgštis, bet kas susijęs su užuolaidom, sofa arba su lova, su čiužiniu galima tikrai taip atgaivinti, papurkšti ir nuvalyti ir labai labai. Žinokite, skaniai kvepia, labai šviežiai. Aš pradėjau TikTok. Mes atvažiavome į labai fainą kavinukę. Tai yra vištienos salotos. Simonas pusryčius valgo. Don't worry, lady, love to be camera.
Tai va. Matote, labai faina vieta. Kavos turiu. Salotų. Labai tvarkinga. Nežinau, vyras man atrodo iš Anglijos, o iš Anglijos, o moteris iš Tailando. Ne, aš darau iš cukinijos ir iš agurko salotas. Turiu tokį kaip ir spiralinį padaryti, spiralinės salotas. Paprasčiausiai tai yra cukinija, yra nuplauta ir nulupta skūra. Na ir taip pat yra agurkas, kuris gali būti su skūra. Taip pat aš va įpjausčiau paprikos raudonosios. Salotos atrodo šitaip, labai skaniai gavosi, žinokite. Su cukinija, agurku, na ir majonezu, matote. Labai paprasta. Labas rytas šeimyną, o laba diena šeimyną. Šiandiena yra, kaip išsigandau, šiandiena yra trečiadienis ir yra motinos diena Tailande. Simonas nebus namuose šiandieną nuo 12 iki 6 valandos vakaro, tai mes dviese su vaiku praleisime laiką. Nežinau, kur eisime, ką darysime, nieko neplanavome, bet aš tikiuosi, kad jums patiks šios dienos video. Dabar ties yra 9:30 ryto. Simonas gamina maistą silpnoje viryklėje, susideda, net nežinau iš ko, žinokite, morkų, mėsos, lentils, brokolių, paprikos, svogūno, česnakų. Nu, atrodo visiškai neblogai, ne? Aš taip pat ryte pakepinau Ryanui sumuštinių kepykloje. Duona, truputėlį majonezo, margarino, sūrio ir šlapenkis. I think it's my fault. Aš pietums pagaminau pakepintų bulvių ir ant šono pakepinau truputėlį mėsos su daržovėmis. Na ir po to liekučiai, kurie buvo likę, tai nusprendėme, aš nusprendžiau pagaminti kotletukus. Kaip aš juos pagaminau? Aš paprasčiausiai pakepintas bulves, na ir ant šono pakepintas daržovės su mėsa, įdėjau į plaktuvą, galite į nutribulį taip pat, įplakiau vieną kiaušinį ir įdėjau duonos gabaliukų. Nežinau, kaip jums brangiai, bet man labai nepatinka mėtyti maistą, tai aš visuomet pasižiūriu, kas pas mane užsilikę arba jau kas prie gendanumumo, iš karto verdu tušonkės, kažką kepu, gaminu, kodėl. Nu vis tiek, nesinori išmesti ir taip pat aš turiu tokią lakę vaizduotę, aš visuomet kažką pagaminu tokiu, kad gal kiti žmonės nelabai ir sugalvotų. Dėl to, kad aš labai mėgstu blynus, mėgstu tokias tušonkes ir man atrodo lietuviai mes esam tokie, kad nemėgsta mėtyti maisto, ne, ir bandome viską suvalgyti arba bandome kažkaip pagaminti, kad nereikėtų, nu taip, kad nereikėtų išmesti, nes ne, nu ne faina. Labai dauguma žmonių šiame pasaulyje visiškai nieko neturi, o dar mėtyti maistą tai būtų tikrai griekas. Labą dieną, brangioji šeimyną. Šiandiena yra penktadienis. Pas mane yra labai užimta diena, nes reikia daryti nemažai darbų, kas susijęs su internetu. Taip pat noriu nusidažyti plaukus, padaryti generalinę tvarką namuose. Šiandieną vakare mes su Ryanu važiuojame į vieną butą, kurį mes turime ir jisai nėra išnuomuotas. Tai tuo pačiu metu yra gerai, kad jisai nėra išnuomuotas, kadangi mes galime praleisti dieną arba savaitgalį tenais. Nusprendžiau, kad tik tais mes dviese būsime, aš sakiau ir Simonui nereikia, tu pabūk su šunim, mes nuvažiuosime su Ryanu, pasimsime jį iš darželio ir iš karto važiuosime į tą butą. Na, o dabar aš turiu palikti vaizdo įrašą vienai moteriai, kuri darė kaip ir dvasios vadovai man skaitymą. Labai padėjau, kas susijęs su finansinė situacija ir kas susijęs su mano taip mentalitetu apie pinigus. Nežinau, ar jūs žinojote ar ne, aš esu turėjusi prieš tai labai daug blokų, kas susijęs su pinigais, kadangi mano mama ir tėti
Daugiausiai mama, kiek aš atsimenu, jinai labai pergyvendavo dėl pinigų, kuomet mes būdavo maži ir tikrai labai labai pasijautė mano ateityje. Aš kažkaip nemokėdavau jų labai kaip užsidirbti, o jeigu darbą turėdavau, aš jį kažkaip labai greitai atrodavau, gal ir prarasdavau ir kažkaip mane labai sekėsi. Na ir aš palaipsniui pastebėjau, kad sau galėjau padėti ir padėjau ir tikrai per kelis metus. Bet pabendravusi su šia moterimi ir jinai padarė tą skaitymą, man labai padėjo. Aš įdėsiu jos nuorodą apačioje, jinai manęs neprašė, kad aš dėčiau nieko, kad aš apie tai kalbėčiau, bet man kadangi labai padėjo ir aš jaučiu labai didelį tokį palengvėjimą savo viduje ir neturiu jokios baimės dėl pinigų, iš karto aš pajaučiu tą pozityvumą. Dabar yra beveik pusė pirmos dienos. Nufilmavau vieną video ir sumontavau vieną video. Dabar noriu nusidažyti plaukus ir greitai griebti kibirą į dantis ir plauti grindis, plauti tualetus, viską sutvarkyti. Kadangi, kaip ir minėjau, šį savaitgalį praleisime laiką kartu su sūnumi, tai kada aš grįšiu sekmadienį vakare, noriu, kad būtų taip jau daugiau mažiau viskas sutvarkyta. Man patinka išvažiuoti kažkur ir žinoti, kad kambariai yra sutvarkyti. Žinoma, Simonas bus namuose, bet aš tikiuosi, jisai nieko nepridirbs per daug. Kada aš kalbu apie tvarkymusius ir apie taip dezinfekavimą kažkokį? Ne, aš esu paprasčiausiai daugiau mažiau suorganizuota, nes aš pastebėjau, jeigu tvarkausi kiekvieną dieną nors po truputėlį, aš turiu tvarkingus namus. Aš tikrai negremžiu tų sienų ir tualetų kiekvieną dieną ir aš turiu gyvenimą. Aš ir dirbu internete ir vaiką prižiūriu, nu jisai darželėje dabar. Bet tikrai ir išeinam su vyru ir pabūnam ir kavos ryte nuvažiuojam atsigerti ir aš bandau turėti tokį balansą. Bet aš bandau apsitvarkyti kiekvieną dieną, susitvarkyti, susorganizuoti taip namus, kad aš turėčiau tvarkingus namus. Aš esu mama, žmona ir aš turiu, kaip ir jūs žinote, turiu mažą vaiką, turime du šunis, namas nėra mažas, aš vieną viską darau. Taip, Simonas padeda, bet vyrų padėjimas yra truputėlį kitoks. Jeigu laukiaisai kažką sutvarku. Pas mane plaukai ir atrodo taip, aš dabar juos dažysiuosi. Aš žinokite, pati savo plaukus kerpu, pati savo plaukus dažau, pati viską darau. Kodėl? Žinokit, aš pripratus, aš kažkaip išmokau, kaip juos pasikirpti, gražiai išsikarpyti. Aš esu pirkusi Revlon, ši spalva atrodo tai, numeris yra 54, ir įžuma tokia rudoka. Šeimina, nusidažiau plaukus, nu jau dabar dažosi, taip pat aš pasikirpau plaukus, juos išsikarpiau laipteliais, dabar aš ruošiuosi valymo produktas, priemonės ir nešiuosi į viršų, valysiu tualetus, dezinfekuosiu, grindis plausiu, grįšiu į apačią, išdezinfekuosiu tualetą čia, taip pat sutvarkysiu visus savo kūnus, visas kūno ir veido priežiūras, susidėliausiu indelius. Ir tada virtuvėje viskas bus sutvarkyta ir pradėti ruošti lagaminą, mažiuką lagaminą, kadangi mes išvažiuojame apie 6 valandą vakaro, dabar ties yra pusė 2. Life is richer, lips are sweeter, now listen. Na, šeimyną, mes jau atvažiavome į savo trumpas 2 dienų atostogas. Aš jums aprodau butą. Jisai yra labai mažas, vienu kambariu. Šis butas yra vienu kambariu. Ir viskas buvo įrengta. Lėkštės, skalbimo mašina. Aš čia apsidėlioju savo arbatinukas, tausteriams, nu kaip duonai. Mikrobanginė, taip pat šaldytuvas, tualetas. Tualetas atrodo taip su vone, viskas įrengta. Nu, tikrai neblogai atrodo, sakyčiau. Dušas atrodo taip.
pasikabinau visus rūbus. Rainas žiūri televizorių. Virtuvė atrodo taip. Na ir prieškambaris toks mažiukas. Televizorius. Vakar nelabai išėjau parodyti, nes buvo tamsu lauke.